Sveiki draugai, su jumis Evgenijus ir šią naktį mes startuojam į kelionę į Juodkalniją. Ten vyksta savigydos stovykla, jau tapusi tradicija, bet ką mes sugalvojame labai įdomų dalyką, mes filmuosime visą savo kelionę, nes aš važiuosiu su mašina, prisiklijuosiu, kur čia, būtinai, kur mano medelis, ir mes filmuosime visą kelionę. Filmuosime dėl to, kad galbūt kažkas iš jūsų niekada nevažiavo automobiliu, mes važiuosim specialiai automobiliu, važiuosim pro Lenkiją, Čekiją, Bosniją, paskui Juodkalniją, gal į Kroatiją užsuksim, pažiūrėsim. Viską pasakosim ir dėsim trumpus video apie mūsų kelionę, taip pat dalinsimės įvairiais suvokimais, mintimis, nes filmuosime, tai pradinio parodyti, kaip pas mus viskas sujungta, pilnų laidų. Navigacija, rodyk va, yra viena kamera, kuri filmuoja saloną ir kita kamera, šita kamera filmuoja saloną, kita filmuoja gatvę. Ir jeigu kažkokie bus nuotykiai kelyje, tikiuosi, geri ir linksmi, nieko blogo nebus, bet jeigu bus ir kažkas blogo, irgi papasakosim. Todėl stebėkite, Virginijus, nežinau kaip jis atsiųs į paštą, arba dalinsis Facebook'e ar YouTube'e, mes papasakosim apie savo kelionę. Keliaukite su mumis, iki. Taigi, Evgenijau, kaip kelionė tau papasakau? Kelionė man gerai. Labas rytas, Lietuva. Labas rytas, kas visi kas žiūri. Mes dabar pravažiavom Varšuvą. Išvažiavom prieš 12 šiek tiek Lietuvos laikų. Dabar yra pusė 7 Lietuvos laikų. Pravažiavom virš 400 km, pralėkėm. Kodėl naktį? Dar taip, valgysim. Pusryčia tokie pas mus maži, arbatos padarysiu, Virginijui irgi. Kodėl naktį aš važiuoju, nes nėra fūrų, mažai mašinų, patogiau važiuoti. Vidutinis greitis maždaug apie 100, todėl pralėkėm su vėliu, nesam labai pavargę. Dabar iki Vroclavo liko apie 100 km. Po to Praha, Prahoj susitikimas su partneriais ir pabendrausim, papietausim, pasivaikščiosim, kažkiek laiko skirsime, bendravimui, komunikacijai ir poilsiui. Todėl laukit sekančio video iš Prahos, manau, galbūt kažkokį gražią vietą rasim, nufilmuosim jūs. Viskas, iki. Prancūzietai kas 5 km. Tokie kaip čia kvedukas. Bet čia nutilas pastatytas, bet čia manęs kur nori sužinoti. Labas visiems. Taigi, esam netoli sienos su Čekija. Evgenijus už vairo. Ir Evgenijau, kaipgi tau kelionė, kaipgi tau visas ta kelio atkarpa nuo paskutinio mūsų sustojimo? Iš tikrųjų, pravažiavom dabar, žiūriu į kompiuterį automobilio. Rodo vidutinis greitis 93 km per valandą. Pravažiuota 926 km. Važiuojam 10 valandų. Tai lekiam gerai su vėliu, bet saugiai prisisegė ir taip toliau. Jo, netoli jau bus Čekijos sieną. Nu, ką žinau, viskas linksmai, geriam arbatą. Virginijus, matau, įsijungęs kompą, dirba kažką, negali ramiai būti. Aš atsakinėjau klausimus, nes turim klausimų ir pamatysite irgi įdėsime video, kur aš diskutuoju variam tėmams su Virginijum. Bandom įspręsti visokias situacijas gyvenimiškas, filosofiją. Taigi, sekasi puikiai, oras gražus. Laukiu, jau iki Prahos liko apie 250 km. Taigi, iš ten kitas bus video. Iki. Iki. Labai, tai čia irgi rašo. Aš varai, turėčiau ir būti laimingas dabar, nes kažką rūpyti. Žiūrėkime, kitiems man ir buvo, čia gražu. Prasikratio, čia matyti.
Labas rytas, draugai. Dabar 6 ryt, kad toks oras nuostabus. Tikra vasara. Esam dabar Prahoj. Praleidom visą vakarą. Pusė dienos vakar. Fantastinis miestas, labai gražus miestas. Šiltas, jaukus, saugus. Iš tikrųjų labai gražus. Nežinau, ar matot, kad nors saulė teka tenai, bet kamera neparodys to, bet labai gražiai. Bėgioja žmonės krosus, važinėja su dviračiais, vaikšto su šunim, važiuoja metro. Labai smagu. Labai fainai pabuvom, pabendravom su draugais. Ir dabar mūsų laukia ilga kelionė. Mes važiuosime per Brno, paskui važiuosime į Slovakiją, per Bratislavą. Ir iš Slovakijos, Bratislavos įrašysime, atsiūsime video, nes ten pietausime. Galbūt dar iš pusryčių atsiūsime kokį nors video, atsakysime jūsų klausimus. Nes siūskite mums klausimus, kad mes tą laiką investuotume būtent į žinias, visada. Tai va, dar kartelį linkėjimą iš Prahos, iki. Labas rytas visiems, dar kartą mes to pusryčiavom, restoranui, visai gražu. Ir liko 100 km iki Brno, tai yra Čekijos miestas, gražus miestas, ten sustosime turbūt pietų. Po to važiuosime į Bratislavą, po to važiuosime į Belgradą ir paskui jau atvyksime į kelionę, jau kelionės tikslą, Kroatiją, Budvo miestelį prie jūros parkartą. Ką noriu pasidalinti apie Prahą, labai gražu. Aš buvęs iš tikrųjų daug kartų, bet buvęs, taip žinot, trumpai, o vakar vaikščiom pusę dienos, apėjom visą Pragą, taip pat turiu draugų, buvom namie svečiuose, papasakau, kaip čia dirba žmonės, kaip uždirba, kaip gyventi, koks klimatas, kiek saugų ir taip toliau. Nu, žodžiu, šiaip iš tikrųjų fantastika. Aš daug kur buvęs, bet turiu tikrai mėgimų miestų ir kartais nežinai, kaip paaiškinti, kodėl man patinka Venecija, arba kodėl smagu Londone tam pačiam, kodėl, nelabai patinka Paryžius. Daug tokių visokių yra, bet Praha yra kažkas tokio, kur iš tikrųjų smagu. Patogu gyventi, daug skrydžių, visą pasaulio taškus, vietas, geros kainos, nes iš Lietuvos tikrai nėra tiek krepčių skrydžių. Verslą vis tik pakankamai lengva atverti įmonę, sąskaitas, tvarkytis irgi nesudėtinga. Nuomos mokesčiai tokie patys kaip Vilniui. Būtai kainuoja 2x pigiau negu Vilniaus, Lietuvos sostinėje. Kas mane labai nustebino, aš buvau bute, kur draugas gyvena. Tai fantastinis būtas 100 kvadratų. Su didžiuliu 3 mašinų garažu, su 70 kvadratų terasa. Fantastinį vietoj. Prie ambasadų, šalia ambasadų Šveicarijos, dar kažkur kitų šalių. Tylų ramų kainuoja 200 tūkstančių eurų. Tai yra iš tikrųjų, jeigu pas mūsų būtas Vilniuje, aš tikrai žinau, kad nuo apie 500 tūkstančių. Taigi pigiau, saugų, gražu. Žmonės malonus, paprasti, ne kažko nesiskiria. Kitų tautų mažai, praktiškai nematėm, neturbūt, kad būtų juodaodžių, indų, dar kažkokiu, kas keista iš tikrųjų, nes pilna turistų, tai yra milijonai turistų. Bet smagu, būtinai nuvykite, kad nuskryskite, pažiūrėti pasivaikščiai senamiesis, gražus, parkai, viskas labai faina. Tai va, tokie linkėjimai iš Prahos, mes vėl į mašiną ir vėl lėksime saugiu greičiu. Taigi, iki. Hau, jūs įsivaizduojat, mano mašina naudoja kūrą, net tik energiją. Taigi, pilamas kūrą, įvažiavimo į Vengriją. Važiuojame dabar iki Budapešto, lyko 160 km, geras kelias, mokamas, va tiesa, draugai, nepamirškite sumokėti iš kelius, nes aš pamiršau, sumokėjau baudą. Tai gerai, kad 5 kart mažesnį negu darėjau, taigi nedaviau kyšio, tikrai ne. Taigi, Čekija, Slovakija, Austrija, Vengrija, mokami keliai, susimokė 10 eurų, važiuoja 10 minutų, kaip nori. Labai keliai geri, greiti, o pasprato super. Šiaip jau kelias į fainą šiandien. Dėl to, kad milijonas mažiausia žmonių Lietuvoje, kurie niekada nevažiavo tokio. Suprantate, mažiausia.
prieš eismą. Dabar aš važinėjom iš savo naujųjų namų. Galėsit su mumis pažiūrėti, kas nebuvo. Akis mano, tiek saulės. Saulutė šviečia. Gražu, smagu, fainai. Taip, teks man nusidėti akinius. Nes tikrai šviečia saulė. 35 laipsniai. Mes esam Juodkalnijoj. Miestelis koks? Budva. Budva. Tai yra Juodkalnijos, kaip internete rašoma, Riviera. Riviera. Visi nori būti Monte Carlo. Taip, kai visi nori. Visi mažiai nori būti dideli. Visi lygiuojasi. Lygiuojasi geriausios. Visiškai teisingai, visiškai teisingai. Labai gerai. Taigi, jūs su mumis galbūt pravažiuosite šiek tiek, pamatysite palmės gražias, kaip čia yra švaru, tvarkinga, gražu, bet taip, aš sakyčiau, mes kalbėjom, ne, kad ispaniškai, prancūziškai, itališkai teko labai daug kur būti, tas pats stilius. Ir jeigu taip su atmerktom akim pastatytų čia, nežinotum, kur tu randiesi. Gal Ispanijoje, gal Turkijoje net šiek tiek panašu, nes šviesios spalvos. Na, iš esmės švaru, tvarkinga, gražu, svarbiausia yra graži jūra. Mes davažiuosime, nes noriu nurašyti trumpą video iš mokyklos mokiniams ir tuo pačiu papasakot jums visiems, kol važiuosime. Galbūt jūsų dabar net žiūrėsite, ne mūsų, žiūrėsite, kaip mes važiuojame, gal kalnai. Kamera rodo pas mus, viskas filmuoja, jo? Viršui normaliai rodo, kaip visada, jo, matosi. Gerai. Taigi, pagaliau davažiavom. Pravažiavom 2630 km iki taško. Su gera mašina, aišku, gerai buvo smagu lėkti. Pilt kūrą be abejo, nežinau, kaip tubako pripylėm, tai nesivaizduoju. Taigi, bet papasakosiu, reiškia, taip, mes pravažiavome Lenkiją, užsukom pas partnerius į Čekiją, Prahą, nu, tai super faina, labai patinka man Praha, Virginijų labai, jis ten gyvena, dirbo, jam iš vis labai patinka, džiaugiasi, turi draugų. Ir paskui važiavom į Vengriją, bet autostradą greit pravažiavom, jokių, kaip sakant, problemų, mes kiekvienam mieste sustodom papietauti, Prahoje, Budapešte, paskui įvažiavom į Serbiją, tai yra Belgradas. Paskui į Bratislavą. Ne, į Bratislavą, tai jau pravažiavome tarp Čekijos. Bratislavą, tarp paskui Čekijos. Belgradas, taip. Mums reikia dar čia nepravažiuoti ko nors. Nes man atrodo, plovyklą pravažiavome. Taigi, keliai daug maž geri, gali važiuoti lėkti, bet prasidėjo pati įdomybė, kai mes priartėjom prie Juodkalnijos. Draugai, tai yra kažkas, aš važinėjęs daug kur, Šveicarijos, Alpėse, Gapė, taip pat ta pačia Monte Carlo, tai yra Italija, Italijos pusė link Milano, San Remo, apvažiavęs daugybę, ir ta pačia Kroatija važinėjęs, bet vis tik visada man tai nustebina ir sakau kiekvieną kartą, kad aš daugiau niekada nevažiuosiu per kalnus su mašiną. Nes greitis yra labai, labai lietai važiuojam, labai sunku, labai vingiuota ir 500 km užtrunka pravažiuoti 9 valandas. Čia tikrai, kur aš tikrai važiuoju pakankamai greit. Virginijai patiko, užmigti neišėjo. Bet, kaip paprastai, vidutinis greitis būna 100, tai čia būna turbūt kaip 60. Tai todėl labai daug laiko užtrunka. Ir, kas vat, nori važiuoti, keliauti, taip, bet pasiruoškite, kad iš tikrųjų, negalvokite, kad jūs sugebėsite važiuoti greit, nes net neišeina. Apsisukimai, kalnai, tamsu, jeigu dar naktį tenka važiuoti, yra ką veikti, iš tikrųjų yra ką veikti. Jo labiau, jeigu važiuoti kuo trumpesniu keliu, kaip mūsų vedė mūsų navigacija, tai taip, užsukau kur nors į kokius tokius, kur vos pravažiuoji ir taip, gal gražu, smagu, fainai, įdomu patirti, jeigu jūs tam pasiruošę, bet būkit budrus, nes iš tikrųjų, tai ne autobanas, tai ne autostrada, tai ne kažkokia civilizacija. Nieko nėra, žmonių nėra, tu važiuoji miške ir galvoji, jeigu sulūž, kada mane ras. Iš tikrųjų, va taip. Bet, smagu, kadangi ne pirmą kartą, tai visai viskas gerai pavyko. Aišku, pavargom, nes vis tiek atstumas didelis, nakvojom tik vieną kartą Prahoj. Atvažiavome, be abejo, ne tik taip patinginiauti, nors tai irgi stengsimės padaryti, jeigu pavyks. Stengsimės iš tikrųjų duoti daug žinių žmonėms, padėti jiems pabendrauti su komunikuoti, nes yra dabar rusakalbė stovykla.
labai gražiam viešbutį ant jūros kranto ir visą savaitę mes būsime kartu, diskutuosime. Vadinasi stovykla Perezagruska, tai turbūt kaip čia pasakyti lietuviškai? Perkrova. Perkrova, realat, realat. Matrica, ja. Tarkim perkrauti save naujam gyvenimui, naujiems tikslams, didesniems tikslams, daugiau laimės, daugiau harmonijos. Tai, tai mes darysime visi kartu, susipažinsime, visi labai nori, aišku, pamatyti ir mane gyvai. Taip, kur mes čia galim važiuoti, gal taip plius dar plauksim jachtą. Taip, su kateriu dar plauksim. Su kateriu plauksim, labai bus laukti labai įdomi vakarienė, susitikimai į miestą eisim. Na, tiesiog taip. Ne tik mokysimės, ne tik tas saviugda bus, bet Evgenijus mokys ir tos ketvirtos gyvenimo dalies, tai poilsio. Kas yra poilsis? Būtinai, būtinai. Dabar bandom surasti, kaip da važiuoti iki jūros. Čia yra tas... Stargardą į senamiestį mes važiuojame. Taigi, smagu, fainai, draugai, visada keliaukit, nes patirsit, čia kas čia garsą leidžia. Pažiūrėsiu. Taigi, visada keliaukit, nes, kodėl? Todėl, kad kartais mes nežinome, kaip gali būti. Kartais nežinome, kaip mes gerai gyvename, mūsų kaip pamatyti, kaip gyvena, tarkim, prastai žmonės. Tai mums labai labai padeda nu, subalansuoti savo gyvenimą. Kartais mes galvome, kad mes gyvenam labai fain ir nuostabiai, bet nuvažiuojam ir suprantam, kad norim gyventi va taip, geriau. Galbūt ten nežinau, kokie ten eau pas kiekvieną savį, bet šilčiau galbūt, nežinau, turtingiau, sveikiau ir taip toliau. Todėl kelionės labai padeda tai padaryti, labai labai. Aš esu iš tikrųjų daug labai keliavęs ir nesustoju tai daryti. Mes šiais metais jau, man atrodo, trečia šalis, ne? Ne, ketvirta šalis buvo. Kur buvom, palauk, mes buvom Kijeve, mes buvom Sankt Peterburge, kartu mes buvom Graikijoje, dabar Jutkalnyje ir spalio mėnesį, draugai, vat ką aš noriu dar pasakyti, vos nepamiršau, kad spalio mėnesį mes planuojame stovyklą lietuviams, tai yra lietuviškai kalbantiems, žmonėms, kurie irgi nori nuvažiuoti, palisėti. Čia avalyje. Čia matyti, jo, čia parkingas kažkoks. 3,5, ko čia kainuo, 3,5 centai, štai? Centai. Vėjom, Jutkalnyje eurai. Jo, nes jau visur kitur, tai visi jų pinigai. Kaip sakant, Europa nekvėpė, bet jo, bet visur buvo. Kur kronas, kur dar kažkas, Vengrija, nežinau, forintai gal iki šiol. Mm. Bent jau kaip senais laikais. Iš esmės viskas gražu, tvarkinga, jeigu pagal pačius miestus, tai Praha labai gražu, tvarkinga tokia, taip sakant, tokia ta aura gera. Budapeštas irgi savotiškai, viskas ok. Serbija be abejo, šiek tiek pragyvenimo lygis, matosi toksai. Čia negalima važiuoti. Prapusikami kažkai. Taigi, kaip čia mums išvažiuoti? O navigacija kur pas mus? Čia. Taigi, draugai, mes važiuojame. Bandom surasti, prisiparkuoti, kur da važiuoti iki jūros ir taip toliau, mes prie pat jūros gyvenam, bet norim važiuoti visą miestelį pažiūrėti. Paskui, kad žinotame, kur nueit pasivaikščioti. Taigi, mačiau komentarą, matau Aušą, sakė, duokit mums daugiau video, gražių vaizdų, norim pasižiūrėti. Labai gerai, mes stengsimės, turim labai daug medžiagos nufilmavę, nes filmavom praktiškai visą kelionę. Tik reikia iškarpyti, paruošti ir iš čia irgi atsiūsime būtinai. Kas nebuvo Jutkalnyje, pabūs su mumis. Taigi, geros dienos, gero vakaro ir iki. Ir laukite naujų video. Taip, būtinai. Iki. Genio, kas vyksta, ką atsidarai? Taip karšta, kad 35 laipsniai, padangos virš 3 atmosferų. Tai šiek tiek nuleidžiu orą. Kaip kelioniai, kur esam, ką veikiame čia? Nu kaip kur, ką nežinai? Mes Serbijai, tik kai važiavom, oras kaista, stovykla bus 38, ko labai laukiam, aš bent jau. Kaip sakant, vasarą pas mus lygesnė negu Lietuvoj. Tai va, štyginam. O kiek mums dar liko nuvažiuoti?
Nu, aš manau, kokios, gal, net nežinau. Važiuoti. 150 iki Belgrado. Čia prie pats sieną su Makedonija, tai yra Kroatija. Ir ten, manau, gal dar iki 500, tai manau apie 600-700 km. Tai mes planuojame būti, Lietuvos laikų dabar yra 28, nu tai kokia 11-12, tikiuosi, dalieksi. Nu, jų laikų, tai va. Ok, iki. Aš su Google tu man padarėjai pilį, nu Porsche centri, žinai. Yeah. Sakau, specialiai, nes kada keista, negali, žinai, užkeista viskas, sakau, mes dar darom net būna dvi tipą per vidurį, žinai. Bet... Sveiki, draugai. Nesinori išvažiuoti, labai gražu. Iš tikrųjų, smagu tai būti, čia gyventi, tai jausti. Bet šis video ne apie tai. Šis video apie tai, kad aš visą laiką galvoju, kasgi svarbiausia mūsų gyvenime. Kasgi svarbiausia mūsų gyvenime ir visada randu tik žinios. Žinios, žinojimas, supratimas, mokymasis, viskas, kas susijęs su tikru dvasingumu. Kas yra tikras dvasingumas? Tikras dvasingumas tai yra žinios, tai yra informacija, tai yra vidinė energija. Materialumas, jachtos, maistas, kūnas. Ir svarbiausias palaikyti, aišku, balansą, bet mums labai trūksta žinių, labai. Todėl dabar taip paplitęs dvasingumas, bet tai gerai, jeigu jis tikras. Netikras dvasingumas tai yra apsimetimas, bandymas būti kažkokiu tai dvasingu, kažkokiu tai tokiu kalbėti tyliai, apsimesti, kad tai yra kažkoks tai modelis poelgių, o iš tikrųjų ne. Dvasingumas jūsų supratimas šio pasaulio dėsnių. Žinojamas, kodėl kas atsitinka, kaip pasielgti vienu ar kitu momentu. Tai yra teisingai reaguoti į situacijas ir įvykius. Teisingai reaguoti. O teisingai reaguoti reiškia reaguoti taip, kad būtų nauda visiems. Jeigu bus nauda tik jums, bus problemų. Jūs nieko nepasieksit. Jeigu bus nauda tik kitiems, jūs išnaudosit save, savo resursus, savo potencialą, prarasit, neteksit savęs. Tai irgi problema. Todėl jūs turite visi ieškoti, jeigu norite būti laimingi, realizuoti, ieškoti žinių. Nes jeigu jūs dabar galvojate, kad to neįmanoma pasiekti, jūs neturite tik tai žinių ir informacijos, kaip tai padaryti. Jeigu jūs galvojate, kad negalite susitvarkyti su tokia ar anokia problema, jūs klystat. Jūs galite susitvarkyti, tiesiog jūs neturite žinių. Jeigu jūs galvojate, kad tai neįmanoma, tai neįspręsi, turite tūkstančius įrodymų, kad iš tikrųjų to negalim padaryti, jūs klystat. Suraskit žmonės, suraskit žmogų. Suraskit trenerį, konsultantą, mokytoją, žmogų, kuris tai pasiekė, kuris pasirinks jūs mokinti. Ir jūs pasieksit visko, ko tik norit. Linkiu visiems niekada nesustoti. Ieškoti žinių ir rasti jas, ir panaudoti ir pasiekti to, ko jūs trokštat. Taip ir darykit, draugai. Linkėjimai iš Porto Montenegro. Iki.
Evgenijau, kur esi, ką veiki, ką mes čia darom? Apsipylėm kūro. Koks kūras, pažiūrėkit. 95-100, kaip tik Porsche. Mes dabar pravažiavom, dabar Kroatijoje esam. Išvažiavom 5 ryto iš Juodkalnijos. Važiavom dabar autostradą, mokamo kelias superinis, gali lėkti ten, kaip nori praktiškai. Ir kas įdomiai, kad Bosnijoje, kad Zagavyną pravažiavom, tai 5 km šalis, nes pakrantė važiuoja, muitinė, už 5 km vėl muitinė pamasipuoja, aišku, ten tik sustoja, tai pažiūri, rankytė ir viskas. Taigi, kelias geras, oras gražus, dabar, kadangi gera autostrada, įrašinėjom, atsakinėjom jūsų klausimus, citatas, kai kurias, klausimus, kurias atsintė, Virginijus maskaito. Taigi, lekėm į Lietuvą, jau pasilgom pamokų iš mokyklos viską. Iki. Sveiki, draugai, su jumis vėl Virginijus ir operatorius Virginijus. Dabar tik ką išvažiavom iš mūsų stovyklos ir keliame su keltu dabar, kad aplenkti įlanką. Keliauju namo, jau pagaliau, dabar yra 6 rytos Lietuvos laikų ir mums liko virš 2000 km nuvažiuoti, linksmai nuvažiuoti per Kroatiją, Austriją, Čekiją, Lenkiją ir Lietuvėlę. Taigi, iki. Mes dabar keliaujam su Virginiu, bet dabar pagal muziką. Spėkite, kur buvome šaly randamės, kaip jūs galvojat? Kai kurie, kas muzikavo arba muzikos mokyklą, aišku, žino. Jo, mes esam Wolfgangą, Amadeuso, Mozarto gimtiniai, Grace. Grace. Na, aš bent jau tiek atsiminu, kad tai jau gimtiniai. Taip, liktai. Jeigu neklystam, jeigu klystam, sorry. Na, Austrijoje vienu žodžiu. Mes jau. Tikrai neprašausim tada jau. Jo, mes Austrijoje. Taip, Austrijoje, Grace, pavalgėm, nežinau, pavakarinėjom ar ką čia padarėm. Ir dabar, ką mes galim padaryti Austrijoje, skaniai suvalgyti, ką? Štrūdėlį. Austrišką štrūdėlį. Štrūdėlį. Ir išgerti vienoj kavos. Visiem linkime tą padaryti, kada nors kartą gyvenime, geriau dažniau. Ir kas smagu iš tikrųjų, kad mes per dieną, nepilnai dieną, mes pravažiavom daug šalių, kirtom ir taip smagu matyti tai, kokias dabar technologijos, kokie greičiai, kokie keliai, kad tu važiuoji ir nuoroda ne taip, kad Kaunas Vilnius, nuoroda Vengrija, Serbija, Slovakija, gali rinktis, tiesiog autostradoj rinkis, į kurią šalį nori išvažiuoti, kokie laikai, kaip yra smagu, būtinai draugai keliaukit, tai yra wow. Mums liko 200 km iki vienos, po to Čekija. Taip, Čekija. Po to Lenkija. Lenkija liko. Jo, liko. Ir mes ryte būsime Lietuvoje. Tai va, nes laukia pamoka vakare, tai mes tikime spėti. Turbūt viskas bus pagal planą. Tai va. Tai ką, gero vakaro visiems. Galbūt šiandien jau nerašinėsime nieko. Galbūt sugalvosime kažką atsiųsime. Gal nuotrauką kavos. Jo, nuotrauką kavos ir štrūdėlio. Selfiuką. Selfiuką. Tvarkoj, viskas. Laikinkit, registruokitės, rašykit, komentuokit, laukiam visų jūsų. Taip. Algelinio ryšio. Ką? Iki. Ačiū, iki. Labas, Evgenijau. Šiltas toks.
Taip, labai šiltas, labas visiems. Labai šiltas, 34 į plus 13. Mes esam dabar Čekijoje, Brno, netoli Brno. Per Katovicą važiuojame į Lenkiją, užsipylėm kūro. Gerai, kad daug telpa į baką. Tai va, žinokit, draugai, šalta, viskas, linkėjimai iš Čekijos. Iki.